Tikriausiai išsamiausias gidas YouTube'e apie ETF'us lietuvių kalba, tai pasistengsiu į vieną video sutalpinti apskritai visą savo patirtį, jos turiu tikrai nemažai nuo indeksinių iki opcioninių, svertinių, sintetinių ETF'ų. Tai papasakosiu, kaip ir koks veikia ir praeisim per pavyzdį, kaip kiekvienas nuo pačio naujoko galėtų išsirinkti savo ETF'ą iki jau ten visokių swap-based dalykų, kokį geriau rinktis ir taip toliau ir panašiai. Tai apie visą tai pakalbėsiu, jeigu toks turinys yra aktualus, tai spaudžiam laiką ant video ir prenumeruojam kanalą. Jeigu kažkas bus neaišku, visi prenumeratoriai, na, tai žinoma, užduodat klausimus komentaruose ir šitoje vietoje per klausimų atsakymų sesijas kiekvieną pirmadienį aš atsakau jums praktiškai live'u. Tiesiog atsisėdu ir atsakau ir valandos video visiškai nefiltruoto turinio su mano komentarais tam, kad neaiškumų neliktų, o jūs priimtumėt informuotus ir jum pelną generuojančius sprendimus. Na, dabar važiuojam prie ETF'ų ir kodėl ETF'ai, dėl to, kad tai yra vienas populiariausių investavimo instrumentų apskritai rinkoje šiai dienai paprastam retail investuotojui. Žinoma, visi mėgsta nekilnojamą turtą, bet apie tai nekalbėsiu, kalbėsiu apie ETF'us konkrečiai, ne apie reitus ar kažką tai tokio, tik ETF'ai. Ir dabar, kad suprasti, kas yra ETF'as, tai yra biržoje viešai kotiruojamas fondas. Yra daugybė fondų, kuriuos išleidžia kitos institucijos. Na, tai pavyzdžiui, Svedbanko Robur fondai gali būti, tai čia yra Svedo produktas. Ten, sakykime, Nexture Technology Fund, tai yra vėlgi įmonės produktas. Šitie dalykai, jie nėra viešai kotiruojami biržoje, bet jeigu mes kalbam apie ETF'ą konkrečiai, tai yra biržoje viešai kotiruojamas fondas, kuris prieinamas iš bet kurios pasaulio vietos, kur yra internetas ir kur yra, na, žinoma, vertybinių popierių sąskaita. Tiesa, tie, kas dar neturit vertybinių popierių sąskaitos, nuorodą rasite apačioje. Aš asmeniškai naudoju Freedom24, visą mano portfelį viešai, kuris generuoja šiai dienai virš 2000 pasyviomis pajamomis. Per mėnesį jūs galite užsukti ir jau 1270 žmonių tą daro. Tam, žinoma, reikės pačios programėlės, bet tada jūs nepraleisite jokių mano pirkimų, pardavimų, jūs matysit viską, ką aš darau, iki pat valiutos konvertavimo dalykų. Tai jeigu jums yra įdomu, jeigu norite dalyvauti rinkoje, net galbūt ir su mažesniu kapitalu ir žiūrėti, kaip aš asmeniškai dėlioju savo portfelį, nuorodą apačioje, užsukit, susipažinkit ir valio, važiuojam. Kokie gali būti ETF'ai? Ir dabar klausimas čia yra tikrai pakankamai didelis, nes jie gali skirstytis į akumuliuojantį, distribucinį, gali būti aktyviai valdomas, gali būti pasyviai valdomas, gali būti toliau jau valdymo stiliai, tai yra full replication, swap based, synthetic pilnai, gali būti sampling ir taip toliau ir panašiai. Šitoje vietoje dar išsiskirsto, ne? Plius yra turto valdymo mokesčiai, plius yra visi kiti dalykai. Einam paeiliui ir pirmas dalykas, į ką reikėtų atkreipti dėmesį, tai yra tikriausiai svarbiausias dalykas kiekvienam iš jūsų, tai bus ar akumuliuojantis, ar distribucijas mokantis, arba dividendus mokantis. Tai dabar akumuliuojantis. Kas yra ETF'as? Tai iš principo tai yra akcijų rinkinys ir dabar pagal ką tos akcijos yra atrinkamos, tai jos dažniausiai seka indeksą. Tai jeigu mes kalbam apie indeksą patį, tai įsivaizduokit, kad jūs turit Cezario salotų receptą, ne? Ir šitoje vietoje receptas yra, kad ten mes salotų dedam tiek, džiuvėsių tiek, ten vištienos tiek, padažo tiek ir tra-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Supratot pačią idėją. Tai jeigu mes kalbam apie receptą, ką daro ETF'as, jisai atkartoja tą receptą, ta prasme, kaip šefas gamina, pavyzdžiui, virtuvėj pagal tą receptą, jum patiekalą ir jūs galite tą patiekalą įsigyti. Receptas, nu, jisai viešai prieinamas. Jūs negalit jo, kaip čia, nusipirkti, ne, nes jis ir taip yra. Tai lygiai taip pat ir indeksas. Jūs negalit jo nusipirkti, nes jis tiesiog kaip sąrašas, kaip receptas. Bet jūs galite nusipirkti tą patiekalą. Okay, tarkim, Cezario salotos, ane, tai kaip pavyzdys, paprasčiausias tikriausiai pavyzdys. Einam toliau. Kai mes turime tą akcijų paketą, tai akcijos yra irgi mokančius dividendus arba akumuliuojančius, nu, tarsi nemokančius dividendų, kurios visą pelną, kurį gauna iš veiklos, tiesiog reinvestuoja į pačią veiklą ir nieko mum investuotojams iš to neišmoka. Tai kadangi tas kratinys yra iš akumuliuojančių ir distributing akcijų irgi, fondas visas tas distribucijas savyje tiesiog reinvestuoja ir šitoje vietoje didina pats savo vertę. Tai kitaip tariant, mum į sąskaitą atgal niekas negrįžta. Distributing fondas tai yra tas, kuris tuos dividendus, kuriuos jisai gauna, jisai išmoka mums kaip investuotojams ir mes sprendžiam ar nupirkti dar papildomai to fondo vieneto arba kažkio aktyvo ar ne. O galbūt išleisti ant tų pačių Cezario salotų kažkur mieste. Ne? Tai šitoje vietoje tai yra dvi stovyklos. Dabar kas geriau, tai aš sakyčiau, jeigu žmogus yra jaunas ir jam nėra aktualios pasyvios pajamos, tai tada jisai renkasi akumuliuojant.
Jeigu jam yra kaip tik aktualios pasyvios pajamos ir vyresnis žmogus, pavyzdžiui, jau link pensijos ir jisai sako, okei, man yra reikalingas stabilus pinigų srautas dėl to, kad aš jau ruošiuosi pensijai. Nu, tai natūralu, distributing ir accumulating jam jau nebereikia to fondo. Toks yra pasirinkimas. Tai po to prasėsim per konkretų pavyzdį, parodysiu, kaip naujokui išsirinkti savo ETF-ą. Toliau, jeigu mes einam, tai yra accumulating distributing ir tada yra aktyviai valdomas ir pasyviai valdomas fondas. Tai aktyviai valdomas fondas, tai įsivaizduokit, kad yra tas, va, tos pačios salotos, ne, ir yra receptas. Tai ką nori padaryti aktyvaus fondo valdytojas, tai paskaninti tą receptą. Tai kitaip tariant, uždirbti daugiau, dažniausiai tokie tikslai būna, uždirbti daugiau, negu realus indeksas uždirba, ne, per metus. Tai yra labai labai brangu, turint minty turto valdymo prasme, nes jeigu mes norim aplenkti indeksą, tai mes turim daryti papildomus tyrimus, kažkaip tai keisti sandarą, nu ir jeigu receptas yra vienoks, o mes norim skanesnio patiekalo, tai tikėtina reikės daugiau prieskonių, tikėtina reikės daugiau eksperimentuoti, ne visada pavyks ir taip toliau. Kalbant apie ne visada pavyks, tai šitoje vietoje apie 8 iš 10 aktyviai valdomų fondų nelenkia indekso. 8 iš 10 kartų salotos gaunasi prastesnis. Indeksas sekantis pasyviai ETF-as dažniausiai bus pelningesnis ilguoju laikotarpiu negu aktyviai valdomas fondas. Bet yra išimčių, yra tas 20%, ne, kurie visgi sugeba tą padaryti ir aplenkti tą indeksą, į kurį orientuojasi ir viskas su tuo yra gerai. Tai svarbiausia atsirinkti fondo valdytoją savo arba ETF-o valdytoją. Tai va, ir tada mes aiškiai turime suprasti, na, kokios yra rizikos su to susijusios, koks yra potencialas ir taip toliau ir panašiai. Dabar aktyvus valdymas brangiau kainuoja negu pasyvus valdymas ir šitoje vietoje aktyviai valdomas fondas dažniausiai paims gerokai didesnį turto valdymo mokestį. Tai dabar čia kaip ir išsiaiškinom ir prasėsim per labai paprastą pavyzdį, visai nesenai dariau apie S&P 500, pigiausią S&P 500 fondą, kuris šiai dienai kainuoja 12,51 euro. Kai mes norime atsirinkti ETF-ą, dažniausiai paprasčiausias puslapis, į kurį galima ateiti, jeigu jūs esat naujokas, na, net jeigu jūs esat ir seniokas, tai ateinam į Just ETF, čia susirasim visus Europoje biržose kotiruojamus ETF-us. Ką mes matom, tarkim, SPDR, S&P 500, unhedged, accumulating, ne, va čia vat štai šitą kaip skaityti. Toliau matom įsina ir taip toliau. Tai svarbiausi dalykai. S&P 500 tai yra indeksas, į kurį orientuojasi tas ETF-as, tai reiškia į 500 didžiausių Amerikos kompanijų. TER tai yra turto valdymo mokestis, apie kurį aš kalbėjau, tai yra pasyvaus valdomo fondo, dažniausiai minimalus turto valdymas. 0,03% per metus, tai reiškia, kad nuo 100 tūkstančių portfelio, jeigu jūs investuosit 100 tūkstančių, už visą jūsų 500 pozicijų valdymą, jūs sumokėsit per metus tik 30 eurų. Daug ar mažai, spręskit patys, bet aš už 30 eurų per metus nesimčiau valdyti 100 tūkstančių portfelio. Dabar kaip jis išsiskaičiuoja? Labai daug klausimų buvo komentaruose, kaip išsiskaičiuoja tas turto valdymo mokestis, tai kitaip tariant, jeigu fondas uždirbo 10%, na tai jūs matysite, jog prieaugis yra 9,97, kitaip tariant, minus 0,03. Tai grafike ir fondo atvaizdavime jūs visada matysite, jog ten yra jau po mokesčių jūsų pelningumas. Toliau, distribucijos politika. Accumulating, tai reiškia, jisai viską reinvestuoja. Tada replikacija. Ir vat štai čia prasideda dar vienas dalykas, tai yra replication, full replication. Ką reiškia full replication? Jeigu mes ateisim ir pasižiūrėsim replication metodikos, tai kadangi yra receptas ir yra bandymas jį atkartoti, tai yra fizinis mėgdžiojimas ir yra sintetinis. Tai dabar fizinis, tai yra full replication, tai reiškia visiškai vienas prie vieno yra atkartojama. Tai kitaip tariant, jūs pagal receptą kokį matot, jeigu nusiperkat salotų, na tai šitoj vietoj už pirkimą pardavimą sumokat brokeriui, ne, nu tai čia šitoj vietoj kaip restorane, o už tai, kad buvo pagaminta visa tai ir suvaldytas visas receptas, nu tai sumokėsit 0,03% turto valdymo, ne, nes visą tai reikėjo suvaldyti. Šitoje vietoje taip veikia pats pirkimas pardavimas. Nepykit, kad aiškinu ant salotų pavyzdžio, bet geresnio tiesiog nesugalvojau. Ir vadinasi, kad jūsų ingredientai, jeigu ten yra parašyta, jog receptė parašyta, kad reikia įdėti 50 gramų salotų lapų, na tai vadinasi ir bus 5 gramų salotų lapų. Jeigu bus parašyta 26 gramai džiuvėsėlių, nu tai 26 ir bus įdėti. Kitaip tariant, viens prie vieno viskas yra atkartojama ir pozicijos visos yra likvidžios ir taip toliau. Sample indices, tai čia yra kaip pavyzdys tiesiog. Toliau yra sampling, tai yra mėgdžiojimas. Tai kitaip tariant, mes jau galim atkartoti tą dalyką, bet mes galim įdėti šiek tiek mažiau galbūt džiuvėsėlių, šiek tiek daugiau majonezo, šiek tiek, nu, supratot kokią idėją. Turim receptą, bet šiek tiek turime galimybę
galimybė nuo jo nukrypti, bet realiai kaip ir salotos gaunasi tos pačios, ane? Ir šitoje vietoje typical number of securities, tai dažniausiai high, tai kitaip tariant prideda papildomų ingredientų tam, kad bandyti išgauti šiek tiek didesnį galbūt pelningumą, ane? Arba turėti mažesnę riziką, pavyzdžiui, ir panašiai. Tai šitoje vietoje physical sampling, tai yra sampling technique, jinai yra paprasta. Ir synthetical, tai yra jau sintetinis dalykas, tai įsivaizduokit, jog jūs turite receptą, ane? Ir šitoje vietoje yra visiškai, sakykime, salotos užaugintos dirbtinai ten, iš sojos kokio nors viščiuko, nu, kitaip tariant, pakaitalai yra padaryti. Ir šitoje vietoje tai yra the index replicates the index by using a financial derivative. Tai kitaip tariant, per išvestinės finansinės priemonės stengiamasi atkartoti indekso rezultatus. Taigi, taip tariant, jūs galite ten net neturėti 500 kompanijų, jūs galite turėti ten kažkokius obligacijų dalį, bet pagal užtikrinimą fondo valdytojas turės užtikrinti, na, plius minus tokį pat pelningumą arba orientuotis į tokį pat pelningumą, kaip yra indeksas uždirbęs. Tai šitoje vietoje čia į trasą eina, jeigu čia buvo equities and bonds, nu, tai reiškia akcijos ir obligacijos, akcijos obligacijos, tai čia pas mus prasideda akcijos, obligacijos, žaliavos, money market, tai yra pinigų priemonės, pinigų rinkos priemonės, short and leverage indices, tai yra shortiniai ir svertiniai dar papildomai indeksai. Žodžiu, čia pilna visko, typical number of securities low to high, čia kiekvienas fondo valdytojas jau pasilieka savo kūrybiškai atkartoti tą indeksą, kurį jisai seka. Tikiuosi, šita dalis buvo aiški, nes man labai sunku išaiškinti paprastais žodžiais šitą visą terminologiją, bet labai tikiuosi aišku, kuo skiriasi pilna replikacija nuo mėgdžiojimo ir nuo sintetinio dalyko. Toliau mes matėm dar vieną dalyką, tai šitoje vietoje va, čia yra unhedged, gali būti hedged, gali būti unhedged. Tai dabar ką reiškia hedged, unhedged? Hedged dalykas, tai kadangi mes turime eurus, o S&P 500, kas investuoja Amerikoje, tai ten yra dolerinė sistema. Tai hedged reiškia, kad mes neturime valiutos sviravimo rizikos, neprisiimame valiutos sviravimo rizikos ir mes einame koja kojon euro pavidalu. Bleva, nemoku. Kaip čia paaiškinti, bet paaiškinsiu ant pavyzdžio po to. Unhedged, tai reiškia, kad mes prisiemam valiutos sviravimo riziką ir šitoje vietoje, jeigu doleris euro atžvilgiu kyla, na tai natūralu mes uždirbam papildomai iš dolerio vertės sviravimo. Tai labai paprastas pavyzdys yra vat su Australija, su Australijos doleriu ir pavyzdys su aukso ETF-u, tai yra hedged ir unhedged, tai pavyzdžiui hedged, kadangi Australijos dolerio kursas vienoks, Amerikos dolerio kursas kitoks, pačio aukso kursas Australijos dolerio atžvilgiu ir Amerikos dolerio atžvilgiu yra kitoks. Tai šito vietoj kas gaunasi, kad Australijos dolerio atžvilgiu, jeigu mes žiūrėtume hedged fondą, tai jisai turėtų 8,6% prieaugį per paskutinius, reiškia, 12 metų. Jeigu mes žiūrėtume unhedged šito vietoj, na, tai turėtume 93% prieaugį. Tai kitaip tariant, padvigubintume savo pinigus per 12 metų. Ir ilguoju laikotarpiu, jeigu žiūrėti unhedged versus hedged 5-year returns, nu, tai apskritai fondai unhedged, jie uždirba daugiau, tai kitaip tariant, tie žmonės, kurie prisiema šiek tiek daugiau valiutinės rizikos, ilgojo laikotarpiu uždirba daugiau per paskutinius 5 metus. Tai statistika yra tokia, tai dabar ką rinktis, tai dažniausiai unhedged žmonės renkasi. Tai dabar ką mes turim šitoje vietoje, kaip šifruojasi visas šitas vat makalinė, kurią aš jums parodžiau, tai yra S&P 500 indeksas, kurio turto valdymas yra 0,03, jisai nemokės dividendų, bus akumuliuojantis, jisai viens prie vieno atitinka indeksą, fondo dydis yra 3 milijardai, 503 kompanijos yra holdingai, tai reiškia iš 503 pozicijų susideda. Ir toliau, kaip pasižiūrėti, ar jis aktyviai valdomas ar pasyviai valdomas, na, tai mes ateiname į KIDą, tai yra Key Information Document, ir šitoje vietoje pasižiūrim, kokio rizikingumo yra šitas fondas, ar jis aktyviai valdomas ar pasyviai valdomas. Tai turėtų būti čia parašyta, bet aišku, vokiškas tas šitas, tai čia turėtų būti passive, va, der fonds, žodžiu, supratoma, ne passive, jeigu žiūrėt active, tai net nebus jo. Tai fondas yra pasyviai valdomas pagal turto valdymo mokestį, galima matyti, nes aktyviai valdomi fondai dažniausiai turi nuo 0,3 iki 1%, tai reiškia apie 10 kartų didesnius turto valdymo mokesčius negu pasyviai valdomi fondai. Apie tai irgi paaiškinau jau kodėl. Toliau, dar vienas dalykas, ką norėčiau paminėti, tai yra rizikos lygis. Ką reiškia rizika, tai vienetas yra pati žemiausia rizika, septynetas
yra didžiausia rizika. Vienetas gali pasviruoti nuo 0 iki 2% dažniausiai per metus. Septynetas 25% ir daugiau gali sviruoti tiek į pliusą, tiek į minusą. Tai šitoje vietoje tai yra ketvirtukas, tai reiškia rizika yra vidutinė, vadinasi, jisai sviruot gali apie 12-15% per metus, plius minus orientacijai. Tai šitoje vietoje, kad suprasti vėlgi rizikos lygį, jeigu jūs investuojate ypač didesnės pinigų sumas. Fuf, nu tai va, mes atėjom ir pasižiūrėjom štai vat į šitą fondą, pamatėm, kaip ir kas vyksta. Basics data yra indeksas, į kur investuoja, dydis, total expense ratio, fizinis full replication, ETF'as, long only, galima shortinti, galima longinti, tai kitaip tariant, longas, kai uždirbam iš vertės prieaugio, shortas, kai uždirbam iš kritimo. Tai šitą galima tik tai uždirbti iš augimo. Fund currency, tai doleriais yra fondo viduje visas valdomas, currency risk, currency unhedged šitoj vietoj, ir accumulating valdomas yra Airijoje. Viskas, tai yra viskas, ką mums reikia žinoti apie mūsų fondą, tokiu būdu kiekvienas gali priimti tą pakankamai informuotą sprendimą arba bent jau palyginti fondus, tuos pačius S&P 500 fondus, kurie yra, tarkime, aktyviai valdomi, pasyviai valdomi, kurie turi didesnius turto valdymo mokesčius, kurie yra full replication, kurie yra swap based ir taip toliau. Ar kaip nusipirkti ETF'ą, tai labai paprastai, kai jūs išsirinkot jūs dominantį, ateinat čia, spaudžiat copy ant eSIN kodo ir vėlgi ateinat į vertybinių popierių sąskaitą, ateinam į prekybą ir susirandam pagal eSIN kodą štai šitą dalyką. Iš karto išmeta SPEL, matom šitą fondą, 12,5 pinigų, atidarome sesiją, nusiperkame už 12 eurų, kaip pavyzdys, šitą fondą. Tai yra labai labai paprasta, bet dabar einam toliau, tai čia jau bus informacija daugiau nebe naujokam, o informacija labiau patyrusiam. Ir šitoje vietoje prasideda kitokie fondai, ETF'ai, kurie yra rinkoje. Toliau eina pramonės arba sektoriaus ETF'ai ir mes, kaip pavyzdys, kadangi turime tą patį S&P 500 išskirstytą į skirtingas pramonės šakas ir sektorius, tai gali būti finansai, žaliavos, technologijos ir taip toliau ir panašiai, suprantam, 11 sektorių, tai mes galime pirkti tik tai tą sektorių, tarkim, tik technologijos. Ir tada mes galime žiūrėti, ar tai yra technologinis sektorius, kuris, pavyzdžiui, seka tam tikrą technologijų indeksą ir vėlgi, ar jis yra aktyviai valdomas, pasyviai valdomas, accumulating, distributing ir taip toliau ir panašiai. Ne? Kur yra pagrindinė jų rizika, mes investuojame tik į vieną pramonės dalį, tarkime, sveikatos priežiūra. Ir jeigu šitam sektoriui nesiseka, tai mūsų visam portfeliui tada nesiseka, jeigu mes viską sukišame į tą vieną sektorių. Jeigu mes turime plačiai išskaidytą per skirtingus sektorius, na tai natūralu mes prisiėmėm mažiau rizikos, nes galbūt sveikata pakrenta, technologijos pakyla ir mes turime netgi ilgojo laikotarpio ir pliusą šitoje vietoje, nepaisant to, kad vienas sektorius pakankamai prastai važiuoja. Tai čia gali būti industry arba sektor ETFs. Toliau yra prekių, commodity ETFs, prekios, žaliavos, na tai šitoje vietoje vėlgi galime investuoti į urano ten kokius nors kasančias bendrovės, galime investuoti į aukso ETF'ą ir taip toliau ir panašiai. Tai šitoje vietoje commodity ETF'ai investuoja į prekes kaip nafta, pavyzdžiui, auksas ir gali diversifikuoti portfelį ir padėti apsaugoti nuo rinkos nuosmukių, nes, tarkime, visa akcijų rinka pavažiavo žemyn, o žaliavos, tarkime, nafta pabrango, ne? Ir jeigu mes turim naftos ETF'ą, tai jisai patempia mūsų portfelį kažkiek į viršų. Toliau yra valiutų ETF'ai, jie seka valiutų porų veiklą, sudaryta iš vidaus ir užsienio valiutų. Ir valiutų ETF'ai gali būti naudojami spekuliacijoms apie valiutų kainas, diversifikacijai arba apsaugai nuo forekso rinko nepastovumų. Tai va, vienas dar iš pavyzdžių gali būti dabar jau ir kripto ETF'ai, tai yra Bitcoin ETF'as, tai yra ten Ethereum'o dabar patvirtintas ETF'as, tai šitoje vietoje prasidėjo jau kripto ETF'ai dar kaip vienas iš variantų. Čia prasideda dar linksmesni dalykai, yra atvirkštiniai ETF'ai, tai yra tie ETF'ai, kurie uždirba iš kritimo. Apie tai aš esu daręs video, tai jūs galite pasižiūrėti video, kaip apsaugoti portfelį kritimo atveju. Tai ten aš esu padaręs atskirą video apie šitą dalyką. Kai rinka krenta, tai šitas ETF'as kyla vertėje. Ir šitie ETF'ai yra naudojami spekuliacijom, trumpam laikui apsaugoti pagrindinį portfelį nuo kritimo, kai perkamas atvirkštinis ETF'as, kuris veikia atvirkščiai negu standartinis. Na ir žinomas vertiniai opcioniniai ETF'ai, tai čia jau yra dar labiau pažengusiem, tai opcioninė prekyba, tie kas nežino, tai yra prekyba ateities sandoriais, ane, rinkoje. Apie opcionus esu daręs video, galit susieškoti kanale. Ir svertiniai tai yra tie, kurie naudoja maržą. Tai pavyzdžiui, jeigu
indeksas, nu, ar salotų receptas, ne, yra toks, nu, tai bus padaryta, pavyzdžiui, jeigu 3x leverage, tai bus padarytos, jeigu pagal receptą yra tiek, tai bus į salotas pridėta 3x daugiau, ne visko. Tai kitaip tariant, tiek pelnas, tiek nuostolis per dieną gali būti 3x didesnis arba 3x mažesnis, jeigu nuosmukis, ne, tai pamažės jūsų portfelio vertė. Jeigu indeksas susviruos 1% į viršų, tai uždirbs 3%, jeigu susviruos 1% į apačią, tai prarasit 3%. Kaip tariant, 3x daugiau. Tai taip veikia svertiniai ETF-ai ir didžiausias svertinis ETF-as, kurį radau, tai yra QQQ5 europinis, tai jis 5 kartus atkartoja. Įsivaizduokite, jeigu portfelis per dieną pasviruoja 3%, nu, tai ten yra 15%, 3x5 ir 15%. Nežmoniškas volatilumas ir tikrai ne kiekvienam. Kitas momentas, pasižiūrėkit būtinai video apie volatilumą versus riziką, ten yra labai aiškiai irgi paaiškinta, kas yra tas volatilumas, kas yra rizika. Dabar, pavyzdžiui, mano portfelyje, jeigu pasižiūrėsime, tai yra opcioninių ETF-ų, ne, šitoje vietoje, ir toliau yra pavienės akcijos. Tai aš naudoju aukštą riziką, naudoju sintetinius ETF-us, naudoju nekilnojamo turto fondus ir tokiu būdu sugebu užsitikrinti savo nei daug, nei mažai, nu, tai tą patį 20% pasyvių pajamų srautą po mokesčių. Tai kaip ir minėjau, nuorodą rasite apačioj, galite sekti visiškai nemokamai. Kitas momentas, tie, kas žada tik tai pradėti darbinti pinigus, jeigu jūs norite didesnį pinigų sumą įsinešti, kol neapsisprendėt, galite įsinešti ir iki rugpjūčio 31 dienos yra galimybė gauti iki 20 akcijų dovanų iš Freedom 24. Tai pasinaudokit šitą galimybę, kol apsispręsit kursų investuoti, kol nagrinėsit arba studijuosit ETF-us, jūs galite palaikyti D sąskaitoje, pavyzdžiui, taupomoji sąskaita, kur pas mane, pavyzdžiui, su 5,32% šiai dienai guli $3,300. Šitą dalyką irgi išnaudokit, nes kiekvieną mielą dieną jūs gaunat tiesiog palūkanas už tai, kad jūsų pinigai guli ir laukia, kol jūs juos panaudosit. Dabar, kas dar liečia ETF-us, labai svarbu pasižiūrėti, kad jie yra prekiaujami skirtingose biržose. Ir jeigu jūs norit rasti jum tinkantį ETF-ą, tai vat matot, yra SP5A, SPIL, SPXL. Tai visa tai yra tas pats ETF-as, tik tai vienur jisai yra Italijos biržai, kitur jisai yra Amsterdamo biržai ir yra eurai ir yra svarai. Ir šitoj vietoj SPIL yra doleris Londono biržoje. Tai tam, kad jūs neieškotumėt pagal šituos kodukus, jūs visada galite susirasti, kaip ir minėjau, pagal ISIN kodą jūs dominantį ETF-ą ir tada pradėti darbinti savo pinigus, investuojant į jį. Tikiuosi, kad šitas video tiko patiko, lyg ir paminėjau viską, ką įmanoma tikriausiai buvo paminėti apie ETF-ą. Jeigu kažko nepaminėjau ar kilo kažkokių klausimų, nu, tai vėlgi komentuokite apačioje, na, o tie, kas nemoka naudotis platformą, jum yra sukurtas specialiai štai šitas video, kuris per 20 minučių apmokins pilnai naudotis platformą, kad jūs pirkdami, parduodami, laikydami ETF-us nepadarytumėt jokių klaidų. Pelningo visiems investavimo ir iki kitų kartų. Supratot pačią idėją.